Labas, draugai, žiūrėkit, ką turiu. Pagaliau sulaukiu ketvirtą savo knygą. Ačiū Alma Litera. Gera reklama. 200 puslapių. Čia ir praktinės užduotis. Testai, schemos. Tai yra, nu, šią knygą daugiausiai didžiuojasi. Tai yra mano patirtis. Mano realus gyvenimo rezultatai ir tai viskas gali pasitarnauti ir jums. Todėl įsigykit. Apačioje įdėsiu nuorodą, skubėkit įsigyti ir perskaityti pirmyn. Ačiū.